labai buvo prasta pradžia, bet buvo tikras nokautas mums. Trūko komunikavimo tarp žaidėjų gynybai. Vėliau ta mūsų gynyba kaip ir suveikė. Tačiau pradžia buvo tokia, mes buvom labai lėti ir labai apsnūdę. Ir aišku, aš didžiuoju savo žaidėjus, mūsų komandos žaidėjus, kad jie sugebėjo atsitiesti po tokio nokdauno ir kad sugebėjo išlyginti rezultatą. Tačiau žmogaus galimybės nėra darybės ir be jokios abejonės mums atsiliepė tai, kad tai vakar. Vakare baigėme rungtynes, sunkias rungtynes pergalę 2 taškais prieš kroatus. Manau, kad tai irgi rusai turėjo visą parą ir iškiai polisų. Nemanau, kad tai yra teisinga, tačiau jokių būdų nemažinu Rusijos komandos pergalės svarbos, kadangi Rusija tikrai žaidė šiandien labai gerai. Ir protingai žaidė, ir greitai žaidė, ir panaikė nervai. Ir mes kovėmės tiek, kiek mums leido. Jėgos, aišku, klaidų neišvengėm ir aš pats padariau klaidų. Tačiau, kaip sakoma, po mūšio kumščios jau nebesišvaistumo. Mūsų pagrindinės užduotis dabar uždavinys yra kuo greičiau grįžti viešbutį, pailsėti, kad rytoj galėtume kautis dėl dovanų. Graikai labai galingai atrodė šiandien kovės lygiom su ispanais. Kaip prieš vienos rungtynės reanimuotis po to? Ką padarysim, toks yra varžybų tvarkaraštis ir rytoj šitą turėsim treniruotę. Viskas vyks įprastu ritmu, darysim peržiūrą, nagrinėsim viską ir ieškosim miraklių. Bet yra turnyro pažaidėjai, ar kitaip būtų jau. Ne man spręsti, turbūt, kad tokių komandų. Jeigu būtų galima apie tai lyginti, jeigu mes turėtume vienos sąlygas, mes neturėjom tokių sąlygų. Šiandien nelabai sėkmingai žaidė Jasikevičius. Negalvoja dabar, kad galbūt reikėjo jį anksčiau išmesti, pasodinti ant suolo? Na, Šarūnas yra labai patyręs žaidėjas ir visų pirmiausiai jis žaidžia traumuotas. Tai turbūt niekam nėra paslaptis. Ir jis atiduoda viską kovai. Tai yra žmogus, kuris gali dėl komandos numirti. Mes tikėjomės, kad šiuo momentu Šarūno patirtis padės, bet aš nemanau, kad jis šiandien žaidė blogai. Galbūt tai nebuvo jo pačios sėkmingiausios rungtynės, tačiau aš nevadinčiau jų blogomis. Bandysime iškoti rezervų dar savo žaidime.